Susitikimo vieta – Kaunas. Autobusų stotelė – fotografijos galerija. Fotografas kaunietis Donatas Stankevičius net dešimtmetį fiksavo autobusų stoteles. Ar visas jas aplankė? Šiaip aplankiau turbūt kokius 96%, galėčiau taip sakyti, nes tikrai aplankiau labai daug. Tiesiog vienu metu jau buvo ir azartas, tiesiog nevaikščioti po tas pačias vietas, kurios pažįstamos arba kuriuose srautai yra didžiausi žmonių. Autobusų stotelių fotografijų paroda Lietuvoje rengiama pirmą kartą. Šią idėją pasaulio mastu 2000-aisiais pirmasis įgyvendino britų fotografas Richardas Hookeris, ketverius metus fiksavęs Londono autobusų stotelių vaizdus. Vėliau šį idėją apskriejo Jungtines Amerikos valstijas, Kanadą, Armeniją ir Rusiją. Aš manau, kad dabar Kaunas išgyvena tokį, kaip sakyt, pakilimą. Visi labai domisi miestu, bando atrasti dalykus, kurie gal kažkada buvo pamiršti, sakysim, dabar jie vėl yra įdomus. Nauji, kuriami dalykai, taip pat sulaukia labai daug dėmesio. Tai tas toks tikras gyvenimas, kuris nėra užteptas jokių makijažų ir pašviestas kažkaip ypatingom šviesom, yra irgi labai labai įdomus. Kai tą akimirką užfiksuoji, palaikai ir vėliau ją parodai, tai jinai tampa svarbi, įdomi ir įgyja gal net kažkokį išliekamą vertę. Paroda apžvelgia kur kas rimtesnė problema – gatvės fotografijos išlikimo klausimą. Ši nyksta dėl asmenukių ir socialinių tinklų populiarumo. Žmogus dabar yra pratęs tiesiog valdyti, kontroliuoti atvaizdą, kuris išeina į viešumą, sakysim. Tuo tarpu gatvės fotografija, jinai neleidžia to padaryti žmogui, nes kažkas ateina su savo požiūriu, pasirenka savo židinio nuotolį ir tą žmogų fiksuoja. Pasak Donato Stankevičiaus, šiandien gatvės fotografija riboja visuomenės keliami privatumo klausimai. Baime būti nufotografuotam. Metai iš metų nėra diskusijos keliamos visuomenėje apie gatvės fotografiją ir apie tai, kai tai yra daroma nuoširdžiai su kažkokiu pozityviu tikslu ir apie tai, kai žmonės galbūt kartais daro tai, nu, ne iš gerosios pusės, sakysim, bandydami kažką šažuoti, paskui panaudoti, sakysim, kažkokiams antraštėms, kurios prasilenkia su realybė, tai žmogus tikrai turėtų gatvėje labai pasitikėti tuo, kuris nori tiesiog užfiksuoti mūsų kasdienybę ir tiki, kad yra metraštininkas. Norėdamas užfiksuoti kuo realesnės akimirkas, fotografas stengdavosi neišsiskirti iš aplinkinių. O kaip minioje likti nepastebėtam? Stengdavosi daugmaž susiliet su ta minia. Visą laiką būdavau su ausinukais, bet niekad neklausydavau muzikos, kad tiesiog girdėčiau, ką žmonės aplinkui kalba. Ir vaizduodavau tokį turistą. Stotelė tai vieta, kur žmogus yra praktiškai niekur, nes niekas tiesiog ateiti ir likti stotelėje nenori. Visų jų tikslas yra iš kažkur, važiuoti kažkur. Dešimtmetį fotografuotos autobusų stotelės atskleidžia Kauno miesto pokyčius. Keitėsi ne tik jos, bet ir aplinkiniai pastatai ir žmonės. Yra viena stotelė, kur beveik nieks niekur nevažiuoja. Čia Varnių tiltas. Dabar ta vieta labai pasikeitusi, nes nėra to senojo restorano. Dabar parduotuvė ir čia viskas kitaip dabar sutvarkyta. Bet čia pavasaris ir tie žmonės, jie susirinkę iš aplinkinių namų ant saulės, tiesiog šildosi, skaito laikraščius. Čia yra laikas, kai buvo nemokamas tas viešasis transportas, tai buvo jo kitas žymėjimas ir buvo minio žmonių, tiesiog policija čia darė tvarką, nes jie tiesiog nebetilpdavo stotelėse, tai į gatves net žmonės yra išlipę. Galvojau, kad vieną kitą kadrą tiesiog reikia padaryti, nes toks įvykis, kaip popiežius atvažiuoja į Lietuvą vieną kartą į daugybę metų ir pasitaiko. Tai. Teatro fotografu dirbantis Donatas sako, kad autobusų stotelėje vykstantis veiksmas šiek tiek primena sceną. Tai tiesiog patys žmonės, jeigu yra seniorai, tai jie dažniausiai sėdi stotelėje, nes jiems galbūt sunkiau judėti, stovėti. Jeigu yra jauni žmonės, tai jie vaikai laksto, žaidžia ir panašiai merginos, kurios
puošniai atrodo, stengiasi stovėti iš didžiai ir, ir būti pastebėtos. Tai yra įvairiausių dalykų, kuriuos tu tarsi gali numanyti, bet iš principo tas scenarijus nuolat kinta.